Labas rytas, povelykinis rytas ir pas mus yra Džekė. Kiek Džekė metų? 11. Džekė yra 11 metų ir pas ją yra susiformavęs labai didelis darinys. Ant nosies visur va čia va kvėpavimo takai visi yra užimti ir jinai vargšytė labai sunkiai kvėpuoja. Tai šiandien bandome mes jai pagelbėti, nes situacija kiekvieną dieną, sako šeimininkas, darosi vis blogesnė. Kągi, mūsų Džekė miega ir tai atrodo, kad jai yra daug kartų lengviau negu prieš narkozę. Tai bet kuriuo atveju darysime pjūvį nuo viršugalio. Žiūrėkit, va čia yra dar matosi guzas, jeigu mes matome. Čia į apačią ir čia, sakė, iš po savaitgalio iš vis šitas net nebuvo atsirado. Tai aš čia paspaudžiu, o kažkas vėlgi sunkės iš tos vietos. Tai bandom eiti taip, atrodo problema dešiniai pusėje, bet man daug kairiai pusėje, bet kitaip tariant, iš kitos pusės kraujas nosies landos bėga. Tai važiuojam, žiūrėsim, ką mes tenais rasim. Šiandien pas mus Troja jau yra gimdanti kelinta diena, trečia diena, vienas vaikas gimė ir šeimininkė galvoja, kad jau viskas, bet panašu, kad turbūt ne. Taisim dabar pasidarysime mes echoskopiją, nes mūsų pilvas atrodo ganėtinai dar didelis, kad įsivertinti, ar tenais nėra vaikų. Bet kuriuo atveju liūdna, nes jau 3 dienos praėjusios ir jeigu ten ir likę vaikučiai, tai turbūt, kad gyvų tikėtis jau būtų labai naivu. Nu, dabar darome echoskopiją. Pasidarėme echoskopiją ir panašu, kad pilve yra šuniukai, bet dėja šeimininkai galvoja, kad jau gimdymas baigėsi. Kas yra blogiausia, kad padarius echoskopiją nemačiau nei vienos plakančios širdutės. Tai greičiausiai yra tik tais kastracija ir gelbėti gyvūną nuo sepsio, nes vaikai pilve tai yra didelė tikimybė į kraujo užkrėtimą. Tai mums reikia dabar viską iš tenais išimti. Nu, aišku, visą laiką dar ieškosime gal, bet echoskopiškai širdelių nemačiau. Jo, iš esmės labai gaila dėl to, kad tai operacija, kuri būtų nebuvus reikalinga, dėl to, kad gyvūnai dabar turime gelbėti gyvybę, ištraukti vaikus, kurie yra jau mirę turbūt kokios 3-2 dienos. Ir reikia gelbėti, kad nebūtų sepsis. Tai bet kuriuo atveju tokia pati turbūt nesmagiausia operacija, kada tu ištrauki gyvybę, susiformavusius vaikus, bet jiems padėti jau nebegali. Tai galėsim pažiūrėti, bet manau, kad jie bus pilnai išsivystę. Tiesiog kažkurioje vietoje trūkumas informacijos, nesilankymas pas veterinarijos gydytoją ir turim tokias baisias pasekmes. Kažkaip jaučiu, turiu nuojautą negerą. Jeigu pilve bus pūlė jau, tai čia bus tragedija. Tau vienas likęs vaikas. O tau vienas galvojo, kad nėra vaikų, bet pažiūrėkit, kiek čia dar tų vaikų buvo. Opa. O taip. Nu, va tokia štai gimda. Pilna, dėja, bet negyvų vaikų. Kiek vaikų iš viso buvo? Tai čia dabar yra 4 ir 5 namuose turbūt gimė. Iš
tikrųjų labai liūdna situacija dėl augintinio, nes tikrai buvo smarkiai perlaukta. Jeigu gimė šuniukas prieš 3 dienas vienas, tada šeimininkai pasirodė, kad daugiau tų šuniukų nėra. Ir buvo laukta 3 dienas, kada gyvūnų savijauta pasidarė jau ganėtinai prasta, iš esmės įskiros labai smarkiai pradėjo eiti iš lytinių takų. Tai rodo, kad tenais galimai yra šuniukas. Ir ką, mes pasidarėme echoskopiją, fiksavome 4 šuniukus, dėja širdelės jau nei vieno augintinio neplakė. Tai visą laiką labai liūdna daryti tokias operacijas, kada tu atrodo eini, stengiasi. Ir cezaris yra ta tokia pati maloniausia operacija veterinarijoje. Ir šiuo atveju tiesiog dariau tai, kad išgelbėčiau mamos gyvybę, nes šuniukai jau buvo visi paprasčiausiai negyvi.